Sveiki, aš Karolis Birgilas ir šiandien mes Kačerginės Nemuno žiede išbandysim Audi RS5, Audi RSQ8, Audi RS6, Audi R8 ir Audi RS4. Likit įsijungę ir išsidirinksit savo tikrą RS modelį. Tikri vartai į Audi RS pasaulį yra čia. Audi RS4 su V6 varikliu, būtent nuo tokių ir prasidėjo Audi RS istorija. Šitas turi 450 arklių, iki 100 įsibėgėja per 4,1 sekundę ir, žinoma, turi didžiulę bagažinę. Salonas, kaip ir tikram Audi, sėdi kaip naikintuvo kokpite. Tiesa, šitas modelis yra šiek tiek senesnis negu RS6 arba RSQ8 ir čia dar matosi senesni Audi stiliaus elementai, kaip atsikišęs ekranas, bet visa kita tai, ką Audi moka daryti geriausiai, gaminti labai patogius ir kokybiškus salonus. Nieko nemeluojantis testas, kiek iš tikrųjų vietos yra gale, tai reikia tiesiog sukryžiuoti kojas, čia nėra taip lengva sukryžiuoti, bet sukryžiavus kojas galima sėdėti normaliai, todėl vietos pilnai pakanka. RS4 Avant modelį renkasi žmonės, kuriem labai svarbu, kiek bagažiniai yra vietos, tai bagažiniai aš galiu tilpti va taip va. Ir manau, kad toks pat žmogus dar tilptų taip, tai čia telpa du Karoliai Birgilai. Bet jeigu jums nereikia tokios didelės bagažinės ir norite atrodyti šiek tiek stilingiau, Audi turi jums atsakymą. Audi RS5 su lygiai tokiu pačiu varikliu, viskas lygiai tas pats, tik tai iki 100 įsibėgėja per tiek vat greičiau. Audi RS5 Sportback 100 km per valandą greitį pasiekė per 3,9 sekundės. Sėdžiu RS5 Sportback'e ir salone absoliučiai netgi spalvos tokios pačios kaip ir RS4, yra tik vienas mažytis skirtumas, tai yra šitas berėmės duris, kurios patiks visiems Subaru mylėtojams. Penktos serijos audinės visada ryškėjo tuo, kad galima atlenkus sėdynės neišrinkti dviračio ir jį tiesiog taip įmesti. Tai bagažinė čia irgi labai didelė, vat aš įlipu visiškai jokių sunkumų. Ir galas atrodo šiek tiek geriau negu RS4, tai viengungiam labai puikus RS pasirinkimas. O jeigu turi didesnę šeimą ir žymiai didesnę piniginę, tuomet jums reikia Audi RS6 Avant, neseniai į Lietuvą atvažiavęs modelis, visiškas blockbusteris, atrodo kaip nusileidęs iš kosmoso, ratai 22 colių, stabdžiai su 10 stumokliukų, kiek stumokliukų, tiek ir tūkstantukų, 10 tūkstančių kainuoja šitie stabdžiai, 600 arklių, žodžiu, tikra beprotybė. Salone absoliučiai nauja Audi dizaino kalba, čia ekranų yra 1, 2, 3, vienas klimato kontroliai, kitas navigacijai, trečias visiems parametram, žodžiu, tikrai labai gražu ir visuose Audi modeliuose dabar šitie salonai yra visi vienodi, tai kam daryti kažką kitaip, jeigu padarei gerai. Ir viena man labai užstrigusi detalė yra karbonas, kuris čia nėra lakuotas kaip kitose automobiliuose ir netgi galima matyti šiek tiek jo reljefą. Tai žodžiu, sėdi tikram kosminiam laive ir esi pasiruošęs tikrai kosminiai kelionai. Vietos RS6 tikrai daugiau negu RS4, bet kojas susikryžiuoti vis tiek užtrunka laiko, bet kaip matot, visko čia užtenka, susikryžiavęs kojas sėdžiu kaip ponas, tai tikrai pati didžiausia audinė, kokią dabar galit nusipirkti ir viena galingiausių. Bagažinė atsidaro kaip kokie vartai, čia aš va įslenku savo visiškai patogiai, galiu net beveik atsigulti visų ilgių, tai kas ieško praktiškumo, tikrai gera bagažinė, bet šiandien universalus iš rinkos stumia džipai. Audi RSQ8 turbūt vienas įspūdingiausių šiandien bus bandomų automobilių. Nedaug kas žino, kad po skardomis čia tyliai pasislėpęs ir 50 arklių užraukęs sėdi Lamborghini Urusas. Tai galit nusipirkti Lamborghini Urusą ir Autopliusas jums sutaupė ką tik 100 tūkstančių eurų. Jeigu paklausite manęs, tai Audi RSQ8 salonas beveik nesiskiria nuo RS6. Jeigu paklausit Audi marketingo, jie pasakys, kad čia šiek tiek kitokia linija, gal šita panelė šiek tiek platesnė. Bet iš esmės du nuostabus salonai su beveik tokio pačio dydžio erdve.
Atrodytų, kad džipukė vietos turėtų būti mažiau, bet vietos čia labai daug, galiu net nekryžiuoti kojų, o visą kelią važiuoti taip. Kojos susikryžiuoja gana lengvai, vietos tikrai užtenka. Dar matau, kad sėdynės yra su bėgeliais, tai galima šiek tiek padidinti bagažinės erdvę, bet tada reikėtų sėdėti kaip nubaustam. Bagažinė čia tikrai tikėtina, kad bus šiek tiek mažesnė negu Audi RS6, bet esu nustebęs, kad jinai čia visai nemaža. Gali įsitaisyti štai toks vidutinio ūgio, vidutinio svorio žmogus kaip aš, bet akivaizdu, kad šita mašina tikrai nėra daiktam vežioti. Bet jeigu jums per mažai 6 cilindrų, per mažai 8 cilindrų, per daug 4 ir 5 durų, visada yra Audi R8. Visada, tai čia su tokiu rezervu, nes čia yra pats paskutinis Audi R8 modelis, jų daugiau nebebus. 20 metais atėjo šioks toks veido patempimas ir dabar jisai turi naujus bamperius, šiek tiek atnaujintus žibintus, priekinės groteles ir panašiai. R8 salonas šiek tiek primena TT saloną, bet viskas čia yra kaip labai smagus įvykis, nes sėdi labai žemai siauras priekinis stiklas, ten iš galo V10 variklis ir viskas taip gražiai padaryta, kaip moka padaryti Audi. Ir su tokiu automobiliu galima važiuoti ne tik trasui, bet ir kiekvieną dieną senamiesčio brūkas, žvyrkeliai, meskit jam ką tik tai nori, tai jisai suvalgys ir dar paprašys daugiau. Kad jau kalbam apie bagažinės, tai Audi R8 bagažinė tikrai yra nepatogi ir tikrai yra maža, tai reikėtų labai puikiai apsispręsti prieš perkant tokį automobilį, ar atitiks jūsų gyvenimo stilių. Su RS5 važiuojame į skaitmeninį brėžio testą, reikia įsibėgėti iki 60 km per valandą ir tada priklausomai nuo ten, kur užsidega lemputė, reikia sukti ir išvengti kliūties, važiuojant vien tik ABS. Dabar esam Drago lenktynėse, mūsų ginklas Audi RS6 su 600 arklių, ten yra Audi R8 su 620 arklių. Iki 100 įsibėgėjom gana panašiai, mes per 3.6, jie per 3.1, tai viskas dabar tik priklausys nuo vairuotojo ir jeigu aplenksim R8, aš manau, diena bus pasisekus. False startą R8 padarė. Išmaudėm R8 pagaliau. Va, dabar tai supratau, kaip ta RS6 greitėja. Nu ką, stalai apsisuko, dabar mes sėdim R8, vieną kartą važiavom. Aplenkiam, antras kartas tikiuosi bus toks pats sėkmingas, nes emocijų, tai jokia Tesla kaip neatneš. Išvažiavom į trasą su RS4, čia dabar daug yra įdomiau, nes važiuojam normaliai trasoje, netgi prieš trasos kryptį normalią. Pats vyriausias gelžinis diktuoja tempą, nebaisu iš tikrųjų laikytis. Mašina labai lengva, labai galinga, aš dabar net nebeapsisprendžiu, kas man smagiau, RS6 ar RS4. Nes tokia žymiai žaismingesnė atrodo ant pirštų galiukų nuolatos stovi. Labai geras laikas, net nežinau ką pasakyti. Daug sunkesnis pratimas,
žymiai baisesniai kačiargos vietoj, čia kylanti Makuškės kalną, bet lik to dar būtų maža, tai mes važiuojam prieš trasos kryptį, tai yra dar baisiau, visi kalniukai matosi, bet visi poskiai akli. No brakes. Tai baisugi žmonėm be stabdžių, Audriau. Nu, laimė į šitą audinę tikrai pasitikėti nėra sunku. Pasiduoda jinai improvizacijom, kyla galas, priekis, nėra taip įkalta kaip RS6, bet nuo to tik tai smagiau. Aišku, žinoma, kokių linksmybių jūs ieškote. Dabar pats tikriausias dinamiškumo testas, ten važiuosim pro kugelius, slalomas, įsijungiau G-matuoklę, kuri parodys, ar iš tikrųjų tikrai greitai važiavau ir labai dinamiškai, tai labai įdomu, bet ir labai biški bijau, nes mačiau, kaip Jonas Gelžinis gerai važiuoja. Ne, tai aišku Jonas, kad taip va pravažiuos. Tai aš tikrai taip niekada turbūt gyvenime gerai nevažiuosiu. Visai čia neblogai. Arba kalbėt. Labai lengva mašina su Audi RS6 arba tuo pačiu RS8. Tikrai taip gerai tarp tų kugelių nebūčiau jautęsis. Mašina lengva, lengvai pasvyra, lengvai vairuojasi. Tikrai fantastika, žymiai geriau negu galvojau. Diena buvo labai greita. Keletas dalykų, kuriuos jums reikia žinoti apie Audi RS modelius. Audi RS4. Jūsų kelialapis į originalų RS pasaulį, universalas, labai patogu. Norisi kažko stilingesnio, Audi RS5 su nukirstu galu, šiek tiek greitesnė, šiek tiek viduje stogo linija atrodo žemesnė ir automobilis atrodo smulkesnis. Žymiai didesnė Audi RS6, dviem cilindrais daugiau, 150 arklių daugiau, pinigų turbūt irgi tikrai daugiau. Atrodo, jinai žymiai geriau negu Audi RS4, jinai žymiai agresyvesnė, atrodo kaip kosminis laivas ir važiuoja kaip kosminis laivas, nes greičio pojūčio realiai jokio. Jeigu po Audi RS Q8 slepiasi Lamborghini Urusas, tai čia slepiasi Lamborghini Huracanas. Audi R8 su V10 varikliu turi tik tai 20 arklių daugiau negu Audi RS6, bet yra tikro mylėtojo automobilis. Greičiausiai gal net ir vertė po kažkiek metų auks, nes tai yra paskutinis Audi R8 modelis ir daugiau tokių nebebus. Audi RS Q8, absoliučiai kitoks automobilis negu čia visi susirinkę, trasoje jis netoks greitas, bet šiandien pavažiavom offroadu. Išsikelia labai aukštai, važiuoja, nu tikrai drąsiai. Žvyrkelyje Vytautas Švedas paspaudė kaip tikras profas, tai irgi labai gerai važiavo. Žodžiu, RS kiekvieno skoniui, tik spėkit užsirašyti ir taupyti pinigus.